lauks. Šiandien kepsim va šitą tą, kurią Dominikui kepiau ir jis labai pamėgo, tai laimi galėsi iškepti. Čia šitą skirtą Dominikui. Štai sąrašas. Mums reikia lašišos, kažkokių tai žalių daržovių, špinatų, rūkštynių, kas tik yra, sviesto, pomidorų. Aš neturiu pomidorų, geriausia yra naudoti mažus apvalius ir tik perpjauti per pusę. Baziliko turiu, truputėlį sūrio, truputėlį miltų reikia, daržovių, kaip čia vadinasi, sultinys ir aliejaus kepimui. Taip, dabar lašiša mano jau čia yra supjaustyta ir biskį pasūdyta pipiriukų ir druskos. Tik tai nepirkite lašišos išaugintos fermoje. Niekam nepatariu, tai yra tik tai kombikormas, dažai ir nuodai. Daugiau nieko. Čia yra laukinė Aliaskos lašiša. Tai va, dabar dedam, kuriame plytą, truputėlį aliejaus. Ir dėsime. Lašišą aš dedu iš pradžių ant odos. Ant skūros į šitą jorką, į kepimą. Pradame lašišą. Kadangi mūtų tik dviesi šį vakar, Dominiko nėra, tai aš tik tai kepu kelis gabalėlius. Ir va, dabar lašiša kepasi. Aš jau susipjausčiau, bet kol lašiša kepasi, mes tada susismulkinam špinatus, bet kokias lapinės daržovės galima. Aš neturiu mažų pomidorų, aš pasiėmiau, reiškia, didelį pomidorą, savo daržė užaugintą Maiklo. Susipjaustom, pasiruošiu sviestą, o žuvis kep. Žuvis kepa. Čia visi mano ingredientai. Žuvis gražiai kepa. Atversime. Ir dar kelias minutės pakeps. Aš turiu tokį dangtį gerą. Uždengiam, kad nesitaškytų. Taip, mūsų žuvis jau iškepė. Pasimažinu liepsną. Perkelsiu į lėkštę. Šitą išsiplausiu. Kadangi aš neturiu dviejų gerų petelinių, tai reikia tą pačią išsiplauti, išsivalyti. Ir įdėsiu. Aš imu, čia galbūt bus koks geras šaukštas sviesto. Įdėsime sviestą ištirpinti. Tuo tarpu aš nuimu skūrą nuo šitų lašišų. Man be skūros yra skaniau. Kadangi pradžioje, jeigu lašišą padedi kepti ant skūros, tai tada po tą skūrą labai lengvai jinai tiesiog labai lengvai nusiima. Kol man sviestas tirpsta, nusiimam skūrą. Nežinau, gal kas mėgsta su skūra, galima ir su skūra, aš nemėgstu su skūra. Taip, iš aparuosto.
Dabar mūsų sviestas kepa. Tirpsta. Ir dedu truputėlį miltų padažui. Tiesiog labai labai mažai. Kokį šaukštą nedidelį. Ir dabar sudėsiu špinatus. Šiuo atveju aš dedu špinatus, bet galima bent kokias žalias daržovės. Tiesiog ir pomidorus. Geriausia tai, kaip sakiau, tinka maži pomidoriukai perpjauti per pusę. Pas mus labai karšta, nors ventiliatorius veikia, bet šiandien vis dėlto karšta labai. Taip, man šitų jau nebereikia. Visus šitus į šoną. Ir aš turiu organinio daržovių sultinio. Pilsime sultinio. Pusę puoduko. Priklausomai nuo to, kiek mes gaminom lašišo. Dar biškutį. Kvepia labai skaniai. Gaila, kad neusiuodžia. Viski dar kepam, kol pomidorai visai suminkštės. Tada aš įdedu visokio sūrio mišinio. Čia meksikietiško sauja mišinio sūrio. Sūris išsileido. Ir dabar sudedu lašišą. O dar vieną skūrą liko. Sudedu lašišą. Ir man labai patinka bazilikas. Kam nepatinka bazilikas, galima petražolių ar krapų. Man atrodo, laisvė pilna. Man labai patinka bazilikas. Ir užsidengiu su šitu, kad netaškytų. Sumažinu liepsną viskį. Ir maždaug 5 minutės patušinu. Ir štai taip atrodo žuvis. Iškepusi. Ta
dedami. Garnyrui aš naudojau čia mano pačios pagamintos bulvytės free, vadinasi. Gal kada nors ir parodysiu, kaip jas gaminti. Labai skanios ir aš jas susišaudau ir visada turiu šaldytuve. Padalinsim po lygiai. Dominikai, kad laimis pagamins tau taip pat skaniai, kaip ir aš pagaminau. Myliu!